Poetas žuvo, o tiksliau nugaišo. Ir paskutinis jo atodūsis neaišku, kuo dvelkė. Net spėlioti gėda. Gal brūkų, ar kokia kita uogienė, gal šutinamų žirnių aižėmą. Jis taip norėjo, nei būties, nei dievo. Jis pats norėjo, nei vaikų, nei tėvo. Pasak, kartojimasis, viskas, masė. Ir mes jiems milkantys hašišą tik nebūtis, tik superšyžas, jaukso vietą pretenduojantį postvasą. Jį įmiruodų savo gabens. Štai spindis sperma ir mazutas ant vandens, aplink agonijoje trūkčioje palatso, jauna našlė gondolai gūžės ir virpa širpa dnevinės drabužių savaitinių kastelį. Čia taip sacą. Jis taip norėjo, be verksmų ir be būdybių, be ambasadorių iš agonijos tėvynės, tačiau svarbiausia, be isterijų rimuotų, jo norai. Tam kiekvienas turi teisę ir mes kažkada mirksnį užsigeisim, kai jums ir tol nuo savo kranto luotų. Tik mes dėja išėsim amžiams sniego, o jis išėjo kaip ir nykštis sniegas, kurs ir pavasarį, ir vasarą bus gyvas, baloji rūpė, audro žaibė ir perėgimo rytmečio žiogė naujai kartosis jo aitros motyvas. Jis to norėjo, vis dėlto jis to norėjo, kol mūsų kūnų sanariai marėjo pilnių troškimų sieko nesiprato, jis ir būtis, ir sumaištis šlamšte tikrovės, vadinas jis ir susitaikymas, šventovė. Pražydus ir nuogaužų visatos. Kas jam mirtis? Tik skrydis naujas. Kam dabar gėda, ką jau pranašauja kimus jo balsas ir skardus jo juokas? Kad tokia mirtų, juk nepatikėsi, jie tik išeidami išjungia šviesą, o tamsoje neauga varkos juokas. Jis lieka, akinantis neregys, parblokštas nesuvokiamas lemties, jis būti savo tyloje suglumęs. Ir ką jam reiškia žodžiai kažkokie, ir ką jam reiškia kerinti našlė, ir ką jam reiškia pranašo nemirtingumas.